Vilniaus ir Kauno studentų miesteliuose jau veikia CityB automobiliukų aikštelės. Kartu su šiomis aikštelėmis startavo socialinė akcija Stabdyk arklius, kuris skatins vairuoti atsakingai. Vairuojantys studentai, užsiklėvę ant savo automobilio akcijos Stabdyk arklius lipduką, gali dalyvauti daugybėje akcijų ir konkursų. Šiandien vykdomas renginys CityB kinas po atviru dangumi, kurį organizuoja RAFE studento atstovybė kartu su CityB. Jį galima nemokamai patekti su akcijos lipduku. Kad gautume šį lipduką, važiuosime į kitų studentų atstovybę. Štai aš jau ir studento atstovybėje atvykau pasiimti lipduką. Kaip kilo mintis CityB sujungti pajėgas su RAFE studento atstovybe ir surengti šį renginį? Visų pirma, tai iš tikrųjų ta mintis kilo jau senai. Kadangi pati dalinimosi paslauga arba karšieringas pasaulyje, jisai prasidėjo nuo studentų, būtent studentai patys pirmieji, kurie pradėjo naudoti šią paslaugą. Lietuvoje mes šiek tiek kitaip pradėjom šią paslaugą, paskui nusprendėm, o kodėlgi ne. Juk studentai lygiai taip pat, tai yra tokie patys nuostabūs vairuotojai, kaip ir visi likusieji. Ir nusprendėm pavykdyti būtent kompaniją su studentais. Ši mintis kilo prieš gal 3 metus. Bet nieks nepasiryždavo jos įgyvendinti. Ji kilo grinai iš tų filminių situacijų, kurias bežiūrint pamatai apie tokius renginius, kad jie vyksta užsienyje ir norisi kažką tokio visada Lietuvoj padaryti, kažką naujo atvesti, parodyti tai studentam. Tai yra nevienkartinė akcija. Mes iš tikrųjų planuojam didelę kampaniją su daug atrakcijų, daug įvairių renginių. Todėl visus mielai studentus kviečiam prisidėti, skelbti savo idėjas ir mūsų Facebook'e ir savo studento atstovybėse, su kuriuo mes bendradarbiaujam. Ir visą laiką, kuo daugiau idėjų, tuo daugiau įgyvendintų jų būna ateitie. Kodėl kilo aplamai Stabdyk arklius, ar ne? Todėl, kad statistiškai pirmieji 2 metai vairavimo yra patys pavojingiausi. Daugiausiai avarijų, įvairių avaringų situacijų, nelaimių kelyje ir panašiai. Todėl mes nusprendėm atkreiptis būtent studentų dėmesį, kad mes esam už saugų vairavimą ir mes norim juos supažindinti su ta paslauga, kartu taip prisidėdami ir būtent propaguodami tą saugų vairavimą, kad dėl to ir kilo. Būtent, kad stabdyk arklius, nelėk, neskubėk, bet stabdyk. Ir vairuok atsargiai. Mes būtent esam už atsargų saugų vairavimą. CityB. Imu ir važiuoju.